Ačiū, gerbiamas pirmininkė, gerbiamas ministrė. Reforma, reforma, kaip sako, viskas vyksta liktai sklandžiai, bet paprastų žmogum bendraujant, tai jiem labiausiai yra paslaugos. Paslaugos ir kuo greičiau prieinamos paslaugos. Kaip jūs planuojate ir kaip jūs pajaučiate dabar tą rezultatą, kad tas kelias sutrumpėjo ir nėra eilių 3,5 metų. Tos eilės, kai buvo, kiek aš dabar teko kalbėti su paprastais žmonėmis, eilės tebėra. Lygiai taip pat. Jūs nieko nepasakėte apie specialistus. Mums šiandien labai trūksta, kaip yra su specialistais ir jų parengimu. Ar mes tą skaičių didinam, kaip mes tą trūkumą galėtume spręsti. Ir trečias mano klausimas, Pasaulio sveikatos organizacijoje dalyvausite, kokį atsakymą davėte gerbiamam Seimo nariui Kepeniui, kokį sprendimą Lietuva pasirašys ir kokį priims rekomendacijas, kurias teikia Pasaulio sveikatos organizacijoje. Jūs gegužės mėnesį pabaigoje dalyvausite asamblėjoje. Ačiū. Tai tik tolimiausias gal atsakymo dar nedavėm, tebevyksta derybos, renginys bus gegužės paskutinėmis dienomis. Galiu tik pakartoti, kad iš principo mes palaikome, kad tokio bendradarbiavimo reikia ir kad tokių tarptautinių susitarimų reikia. Na, bet kokios dar ten tos detalės yra, na, sakykime, kokių dar nesutarimų yra, tai ten dar komandos dar ir užsienio reikalų ministerija ir visi atašai ir kiti dalyviai dar aiškinasi. Tai čia dar neturiu to atsakymo. Dabar kitas buvo dėl paprasto žmogaus, žinokit, ta, ką matau praktikoje, tai mums be abejo labai svarbu dabar ir to tikiuosi iš sveikatos centrų, nes tą matau ir užsienio gydymo įstaigose, kad visą laiką, kai pati įstaiga negali padėti žmogui, labai svarbu, kai jinai padėtų tam žmogui sistemoje surasti kitą gydytoją. Ir dažniausiai praktikoje būna, nesakau, kad nėra problemų, bet tikrai apie 90% situacijų, kada žmogus sako, aš norėjau pas tokį specialistą, man pasakė po 5 mėnesių ir va ką man dabar daryti. Ir tada mes einam į mūsų informacinę pacientų registravimo sistemą, sakau, sakykit, koks jūsų miestas, kokio jums specialisto reikia. Ir labai dažnai ten įvedus mes randam, kad net 2-3 savaičių atstumu yra tas specialistas, bet kažkur galbūt gretimo įstaigoje, gal tolimesniai, gal artimesniai, bet tikrai tų situacijų yra nemažai. Čia, kur jūs žiūrėkit, per dieną, matot kaip yra, jūs pabendravot, aš su kažkuo pabendravau, nu mes esam pajėgus per dieną išklausyti arba įsijausti į 2-3 istorijas, bet kiekvieną dieną sistemoje yra tūkstančiai, 10 000 situacijų, sistema fiksuoja apie 70 000 situacijų kiekvieną parą, kur medikas ir pacientas susiduria. Tai reiškia, mes turim daugybę atvejų, kai tos problemos yra ir išsprendžiamos. Bet dabar atsakant į jūsų klausimą, o ką dabar turime daryti, tai jeigu mes aklai tik tai svarstysim ir matysim, kad vienintelė priemonė yra tik tai didesnis darbuotojų skaičiaus parengimas, tai jisai niekur nenuves. Nes tarp beveik 40 abipo šalių mes ir dabar jau esam ketvirta valstybė pagal skaičių medikų, kurių mes rengiam. Reiškia, tos priemonės negana. Nu, negi mes tapsim valstybė, kuri pasaulyje rengsim daugiausiai medikų ir tokiu būdu manysim, kad tos problemos galimos išspręsti. Čia šitoj tarp medikų rengimo skaičių, kurį nuosekliai didinam, yra dvi labai svarbios išorinės sudedamosios dalys. Vieną mes jau ją pakoregavom, tai yra pakeitėm valstybinio užsakymo komiteto darbo veiklą. Ten, kad dominuotų vykdančioji valdžia, praktikai, medikų organizacijos, o ne akademinis pasaulis, kad mokom to, kas mums patinka, o ne to, ko galbūt reikia. Bet čia tas rezultatas ateis kiek vėliau, bet šiais praėjusiu metu pabaigoje tas ciklas prasidėjo. Kita dedamoji yra dalis, tai yra labai svarbu, tai yra kokios tos mūsų yra įstaigos, ar jos ten turi pacientų, kokia ten yra organizacinė kultūra, ar ten tie skyriai efektyvūs ar neefektyvūs. Nes jeigu kas nors tikisi prikalbinti gerą specialistą, atvažiuoti dirbti į keurą parą veikiantį skyrių, kuriame nėra pacientų, tai irgi yra nerealu. Tai jūs esate teisi, bet mes turim imti tos visas tris dedamąsias dalis ir daryti vienu metu. Ir daryti net ir tokius dalykus, nu, kurie rezultatai galbūt bus vėliau.